Vasario 23. Nepanašus dviniai. Berniukams užaugus, Ezavas tapo gerų medžiotojų, laukų žmogumi, o Jokūbas buvo ramus ir mėgo gyventi palapinėse. Pradžios knygos 25 skyrius 27 eilutė. Izaoko sūnus dviniai, Jokūbas ir Ezavas, buvo visiškai skirtingi savo charakteriais ir gyvenimo būdu. Suaugęs Ezavas priprato tenkinti visus savo troškimus, o visas jo dėmesys buvo sutelktas į dabartį. Nemėgstantis suvaržymų, jis mėgavosi laukinę medžioklės laisvę ir jau anksti pasirinko medžiotojo gyvenimą. Vis tik jis buvo tėvo numylėtinis. Mėgstantis tylą ir ramybę, narsus ir gyvybingas jo vyresnysis sūnus drąsiai klajojo po laukus ir dykumas, grįždamas namo su laimikiu savo tėvui ir jaudinančiais pasakojimais apie jo nuotykių pilną gyvenimą. Uolus, rūpestingas, susimąstęs ir visą laiką galvojantis daugiau apie ateitį nei apie dabartį, Jokūbas buvo patenkintas gyvenimu namuose ir darbu, besirūpinant gyvuliais ir žemės ūkio darbais. Motina vertino jo atkaklumą, taupumą ir apdairumą. Jo jausmai buvo gilus ir stiprus, o jo nuolatinis dėmesys suteikė jai daug daugiau džiaugsmo, neaudringi, tačiau reti Ezavo jausmų protrūkiai. Jokūbas iš savo motinos sužinojo, kad nuo dieviško pažado pirmagimystės teisės turi atitekti jam. Ši žinia pripildė ją neapsakomo troškimo gauti tas privilegijas, kurias jis suteiks. Jis troško užvaldyti ne savo tėvo turtus, bet gauti dvasinės pirmagimystės teisės. Bendrauti su Dievu taip, kaip tai darė teisusis Abromas, aukoti deginimo auką už savo žemę, tapti išrinktųjų žmonių ir pažadėtojo mesijo protėvių ir paveldėti neišnykstančius turtus, slypinčius sandoros palaimose, buvo privilegijos, kurios jaudino pačius karščiausius jo troškimus. Nors Jokūbas amžinasias palaimas vertino aukščiau žemiškųjų, jis vis dėlto neturėjo praktinio Dievo, kurį gerbė pažinimo. Jo širdis nebuvo atnaujinta dieviškas malonė. Jis tikėjo, kad pažadai skirti jam nebus įgyvendinti to, kol Ezavui priklausė pirmagimio teisės. Jis visą laiką ieškojo būdų, kaip atgauti tą palaimą, į kurią jo brolis žiūrėjo taip lengvabūdiškai. Tuo tarpu jam ji buvo labai svarbi. Kristuje tikra viltis, jam gėdu jis man žiburys, akmuo kertinis ir uola, nenusineš jokia audra, tik Kristaus meilės gelmėje ramybės kleidžia širdį. Kas jei ne jis mane paguos, aš jam vieninteliam
paguldė kūną jo kape, šviesą pasauliui tamsoje. Bet trečią dieną nevilties jis prisikėlė iš mirties. Šlovinga pergalė žmonėms nukrito pančiai nuodėmės. Dabar jis mano, o aš jo, atpirktas jo brangiai. Išplėš man.